Taigi sveikinu su pergalė, pradžioj rungtynių pradėjot pakankamai prastai gynyboje, tačiau trečiajame kelinyje praleidot vos 12 taškų ir padarėte lūžį rungtynėse. Kas pasikeitė trečiajame kelinyje? Įvertinom tai, kad priešininkai įmetė 20-11 tritaškių per pirmąją pusę ir buvo planas pagrindinis iš arti pasimti žmonės, neleisti laisvai mesti tritaškių, taip kaip buvo daroma pirmus du kelinius, kas ir pasiteisino, pastatėm aukštesnį žmogų prie žaidėjo priešininkų komandos. Pavyko neleisti išmesti laisvų metimų ir manom, kad puolime gerai visai sujudėjom. Gal priešininkai kažkiek prarado savo susikaupimą? Iš tikrųjų, turit dar du likusius mačus, tęsiat kovą dėl 8 vietos reguliariajam sezone, kas užtikrintų aikštės pranašumą. Kiek svarbus aikštės pranašumas 8-finalio serijoje? Tai ganėtinai svarbus dėl to, kad vien dėl kelionių atžvilgio, kad sakykime, tas 8-finalis dažniausiai būna komandos labai išsimėtusios po Lietuvą ir tenka ne vieną 100 km susukti prieš varžybas. Dėl to namų rungtynės mums leistų ramiau pasiruošti, galbūt sutaupyti 2 km, kaip sakant, ir, nu, sakykime, išsaugoti energiją ir tas mums pelnytų, sakykime, tą pranašumą. Tiesioginė prasme. Taigi, treneri, šiandien matėm taškų lenktynės 96-100, tris kėlinius puolėt labai gerai. Trečiajam kelinį pelnėte tik 12 taškų. Kas nutiko trečiajam kelinį? Net nežinau, kas nutiko iš tikrųjų. Atrodo, žaidėm tą patį žaidimą, tiesiog tie metimai neįkrito, bet jų gynyba buvo tokia pati kaip ir pradžioje, bet pradžioje mes pradėjom tikrai geresnę energiją. Ta energija tiesiog biškį sumažėjo jos. Varžovų energija žymiai didesnė ir pradėjo greitų atakų, mes nebegalėjom greitų atakų padaryti. Ir metimai neįmesti, kurių tikrai susikūrėm tų progų, tik tai negalėjom užbaigti. Nors šiandien rungtynės nieko kaip ir nelėmė turnyrinės lentelės prasme, jūs susitikrinot antrą vietą. Kiek svarbu buvo šiandien pabandyti kovoti dėl pergalės? Nelabai akcentavau pergalę ir rezultatą, akcentavau labiau žaidimą. Patį žaidimą, kad mes turime vis tiek žaisti, negalim žaisti bet kaip gynyboje, nes jeigu taip užbaigsim, paskui ateisim į play-offs taip pat. Tai stengiausi duoti visiems šiek tiek pajusto žaidimo, nes kadangi vieni žaidėjai šį sezoną mažiau gavo žaisti, tai buvo tos varžybos, kurias galėjau atsidėkoti už tą sezoną, nes treniruočių vaikinai nepraleidžia visi. Tai bandžiau visus rotuoti ir dėl to gavos toksai bangavimas. Iš to bangavimo mums nepavyko pokovoti dėl pergalės. Praleisit 8-finalio etapą ir kaip manot, ar tai geras dalykas, ar ta pertrauka gali šiek tiek ir sumaišyti kortas? Paskutinius 6 metus mes patenkam į 4-finalį, tai vienas kartas buvo, kai mes likom 3-oje vietoje ir tai labai sugadino mūsų reikalus, nes buvo pertrauka, varžovai žaidė, rambangos atėjo pas mūsų į aikštelę ir tiesiog pirmas varžybos neturėjom šansų prieš jos ir tai buvo Plungės komanda ir nuvažiavę ten, jie laimėjo ir mes pralaimėjom seriją, tai turim skaudžių pamokų, kad tikrai turim rimtai ruoštis, turim esim ir draugiškų varžybų, kad neiškristi iš to ritmo, o kad 8-finalį, kurios komandos žaidžia, tai mes irgi dažnai būdavom tam 8-finalį, tai tikrai komandos ateis, kurios laimės su gera banga. Tai mes tą bangą turim kiek įmanoma greičiau sustabdyti ir patys parodyti dar geresnę bangą.